Brangus broliai ir seserys, su nepaprastu džiaugsmu atvykau pas jūs pasidalinti šį misijų sekmadienį Evangelijos džiaugsmu. Iš tiesų labai gera matyti tiek daug švytinčių veidų, trokštančių šlovinti viešpatį visų savo gyvenimo. Kai mes žvelgime į pasaulį, į misionierius, kurie atiduoda visą savo gyvenimą iš meilės Dievui, suprantame, jog šiandien yra nužudoma daugiau misionierių negu pirmaisiais amžiais. Tai rodo, kiek daug pasaulyje yra blogio ir kaip dar toli žmonės nuo tikrosios Evangelijos šviesos. Kada mes pažvelgiam į šventąją žemę, kurioje gimė mūsų išganytojas, matome, kiek daug dar žmonių nepriėmė Kristaus mokslo ir dėl to jie viešpatauja senojo įstatymo dvasioje, akis už akį, dantis už dantį. Ir kol bus tokia dvasia, niekuomet neįsiviešpataus taika pasaulyje. Tik tai Kristus atnešė mums meilės mokslą ir sako, mylėkite savo priešus, gerą darykite tiems, kurie jūsų nekenčia. Meilė ištirpdo neapykantos ledus, meilė nugali blogį ir mes žvelgime į palaimintąjį Jurgį Matulaitį ir sekame jo pėdomis, o jo šūkis – blogį nugalėk gerumu. Mes esame laimingi lietuviai, turėdami palaimintąjį Jurgį Matulaitį, nes jis mums rodo tikrąjį meilės kelią, kuriuo jis pats ėjo ir skatina mus visus eiti. Ir žvelgiant į mūsų Lietuvą, aš dažnai pagalvoju, kad Lietuva taip pat dar yra misijų kraštas. Neseniai vienas kunigas dalinosi tokiu džiaugsmu, ar kaip čia kitaip pasakius. Atėjo pas jį jauni žmonės, trokštantis gyventi kartu. Ir jie prašo, kunigę, palaiminkit mus. Sako, kodėl? Tai jūs ruošite santokai? Sako, ne, mes nesiruošiam ir niekada nepriimsim santokos sakramento. Ir dar daugiau, niekada mes nesiruošiam turėti vaikų. Nenorime. Mes norime gyventi taip, kaip mes norime. Tai ko jūs norite? Mes norime, kad jūs mus palaimintumėte. Kaip skaudu. Koks nesupratimas. Tai iš tiesų misijų kraštas. Ir kiek daug šiandieną jaunų žmonių nenori priimti santokos sakramento, kiek daug jaunų žmonių šiandieną išreiškia, jog mes neturėsime vaikų. O kaip mes gyvensime, mokyklos užsidaro, mes samdome kitus žmonės iš kitų pasaulio kraštų, kad darbuotųsi mūsų Lietuvoje, o mes? Aš esu laimingas žmogus. Sakyčiau, pats laimingiausias pasaulyje, nes gimiau labai nedideliai šeimoj, tik 6 broliai ir 4 sesutės. Aš esu pats jauniausias šeimoje, jau daug iškeliavę į tėvo namus ir tėveliai šiandien žvelgia iš amžinybės ir, manau, džiaugiasi mumis visais, kad galime šlovinti viešpatį tikėjimo ir meilės šviesoje. Ir kaip gera mums buvo gyventi, kada visi kartu šlovinom viešpatį. Kaip gera prisiminti tėvelį, kuris birželio mėnesį kalbėdavo Jėzaus širdies litaniją, Marijos litaniją gegužės mėnesį, o spalio mėnesį visi kartu suklaupdavo maldai. Tiesa, buvau pats mažiausias ir vaikai girdėjau, kaip šaukė mane vardu išeiti kiemą dar pažaisti, bet tėvelis sako, vėliau sukalbėkime rožinio maldą. Ir taip praėjo gyvenimo laikotarpis, kuriame galėjau džiaugtis tėvų gražių pavyzdžių jų tikėjimo.
nemačiau mamos supykusios, o tėvelis ir mama dažnai eidavo į Šančių bažnyčią, priimdavo šventąją komuniją ir kartu vesdavosi ir mane. Ir taip užaugo tikėjimo šviesa, kuri buvo uždegta per tikėjimą, per krikšto sakramentą ir galėjau iki šios dienos spinduliuoti tikėjimu ir meilę. Todėl labai svarbu visiems sugrįžti prie maldos gyvenimo. Kaip gera būtų, jeigu šeimoje atnaujintume rožinio maldą ir galėtume vieningai kartu melstis. Popiežius Jonas Paulius II, jau dabar šventasis, sakė, šeima, kuri kartu meldžiasi, kartu ir gyvena. Iš tiesų, tada sprendžiasi visos problemos. Jeigu vakare suklumpam kartu maldai, atsiprašom viešpatį, atsiprašom vieni kitų, kaip gera tada eiti palisėti ir sutikti naują dieną pilni džiaugsmo, ramybės ir nuoširdumo. Visos problemos sprendžiasi tada, kai Kristus yra pirmoje vietoje. Tada, kaip sako žmonės, viskas yra savo vietoj. Mes vėl turime sugrįžti prie maldos. Kristus pasitraukdavo maldai į kalnus, melsdavosi, bendraudavo su dangaus tėvu. Ir mes turime turėti ryšį su viešpačiu, gyvą bendravimą. Ir tik tuomet galėsime būti pilni meilės, gerumo, atlaidumo ir tarnavimo dvasios. Šventasis Augustinas labai gražiai yra pasakęs, žmogus tikrai gyvena tas žmogus, kuris trokšta amžinai gyventi. Kartais mes aukojame šventąją mišių auką, kada žmonės meldžiasi už savo artimą, iškeliavusi į tėvo namus. Ir matome, kad labai vienas kitas, o kartais visai, neprieina prie klausyklos ir nepriima šventosios komunijos. Tai rodo, kad žmogus gyvena žemėje, bet netrokšta gyventi amžinai. Juk mūsų tikslas – Dievas dangus amžinybė. Todėl mes čia turime laikiną tėvynę, o mūsų amžinieji namai danguje, apie kuriuos apaštalas sako, nei akis neregėjo, nei ausis negirdėjo, nei žmogui galva neatėjo tai, kad Dievas paruošė tiems, kurie jį myli. Tad šitoje žemiškojo gyvenimo kelionėje esame tiek verti, kiek sugebame mylėti Dievą ir artimą. Ir susivienykime giliai su gyvuoju Kristumi, nes apaštalas Paulius sako, viską galiu tame, kuris mane stiprina. Ir dar daugiau, patyręs gyvenime tiek daug išmėginimų, jis sako, o kasgi mus atskirs nuo Kristaus meilės, ar vargas, ar priespauda, ar persekiojimas, ar badas, ar nuogumas, ar pavojus, ar kalavijas. Mes visą lengvai nugalime dėl to, kuris mus pamilo. Ir aš esu tikras, sako apaštalas, kad nei mirtis, nei gyvenimas, nei angelai, nei viešpatystės, nei praeitis, nei dabartis, nei galybės, nei aukštumos, nei gelmės, nei jokie kiti kūriniai negalės mūsų atskirti nuo Dievo meilės, kuri yra mūsų viešpatyje Jėzuje Kristuje. Tad pasilikime su viešpačiu, o dangiškoji motina Marija teveda mus šventumo keliu, kol visi susitiksime amžino gyvenimo tėvynėje. O čia, būdami, su poetu galėtume ištarti, šlovindami viešpatį švenčiausiame altoriaus sakramente. O dieviškoji ostija, o ryto saulė, o amžinų dienų šviesi versmė, tau pasimels, aš atėjau į šį pasaulį ir pasidžiaugt tavo žiedų žemę.